Juventus rezervų per paskutinęsias penkerias rungtynes renkantis tik po 3 taškus. Taip, na, dabar visiškai subirėjusi Žalgirio gynyba likioje vietoje. Lydėjus atmeta kamuolį Rokui Jokubaitis. Tai naujovė Žalgirio žaidime šį sezoną, tai labai dažnai su Ulanovu kartu žaidžiama 2-2. O čia Rokas Jokubaitis į baudos aikštelę praleido. Įsibėgės buvo Žalgirio puolėjas. Albertas Giga. Reikėtų kairę ranką pasimokyti mesti tokio mažo atstumo. O čia Rokas Jokubaitis bandė užmesti kamuolį. Atgarai Ulanovai, klaidos išvengti pavyksta. Tai ne 3 uteniškiai sušoko prie Ulanovo. Geras, gerokai. Dabar teisėjai įrodė, jog ir Zekas Lydėjus tą patį daro. Taip, aikštė, sezoninė gynyba. Kaune aikštės gynyba Juventusui padėjo labai pasipriešinti Žalgiriui ir Ulanovą. Labai trūksta Juventus, kaip minėjau, kelių žaidėjų taškų skurčios, nulis Runkauskas, nulis taškų Vaitkus, taip pat be taškų ir Rokas. Meta iš 3 taškų zonos. Juventus komanda jau senokai nepataikė 3-taškio metimo. Vienu metu buvo 3 iš 5, dabar 3 iš 12, tai reiškia pastarėjai 7 Juventus 3-taškiai skrėjo. Varžovai, nes laiko tikrai dar yra marios. Rokas Jokubaitis diriguoja Žalgirio puolimui. Lukošiūnas. 5 sekundės Žalgirio atakai ir Artūras Milaknis. Ir Jucikas turi kelių triuškina Šiaulius. Kauno Žalgirio komandos persvara čia irgi Utenoje nekelia abejonių. Martinas Gebenas sugrįžo į aikštelę. Ir Juventus vėl taiko zoninę gynybą. Tačiau jį įkvėpė gaivaus oro, kai Žalgiris tą vadinamą įstepautą naudoja, kai vidurio polės grįžta į baudos aikštelę, pristabdęs varžovų gynėje. O kai visi keičiasi, žalgiriečiai persistengė. Taip. Nenorėjo labai trukdyti atakuoti iš toli, nors kurčio šį sezoną tritaškių nepamūsi. Išmuša žalgiriečiai kamuolį, su juo jau Lukas Lekavičius. Provokuoja pražangą Rokas Jokubaitis. Patada aikštės gynyba. Taip, 3-0. 3-0 laimi kelinį Juventus. Jokubaitis išsaugo kamuolį komandai. Ir rizika. Kiek laiko jau be keitimų žaidžia Arnas Beručka. Šiandien Žydrūnas Urbonas jam suteikė milžinišką laisvę, turint omenyje, kad nebėra ko prarasti. O, Martinas Gebenas. Jis turi keletą variantų, čia atšokimas ir 3-taškis, lieka 13 taškų. Jokubaičio 2-2 su Gebenu, tai kus metimas iš vidutinio nuotolio. Paliko aikštelę. Geisui, kas tas kamuolys. Taškai. Drasus vyrukas, tai nepataikė ir drąsiai vėl atakavo. Nu taip, grūdina šiandieną Beručka Žydrūnas Urbonas. Ir tai buvo pirmieji jaunėlio taškai. Grūdina Simlienas. Jokubaitis įlėtė kamuolį. Demoralizuotas toks atrodo šiandieną Martinas Gebenas. Dabar va, gavo kamuolį, net nežiūri į krepšį, net negalėjo. Giga buvo gerokai atsitraukęs. Rokas Jokubaitis. Na, ne, aišku, negalima teiti, kad Žalgiris laimėjo po labai atkaklios kovos. Čia skirtumas vienženklis, tikrai garbingas pralaimėjimas Juventus komandai. Ir...